jubiliejinis 25-asis BetSafe LKL sezonas pasiekė finišo tiesiąją. Šiandieną čia, Kauno Žalgirio arenoje, prasidės LKL finalai. O mes paklausinėsime krepšinio fanų, ką jie žino apie krepšinio terminologiją. Eime! Pastaruoju metu krepšinio komentatoriai naudoja daug visokių terminų krepšinio. Ar pats aktyviai domitės, ar tik žiūrit krepšinį, ar domitės ir tomis taktinėmis gudrybėmis visokiai? Nu, vis taip. Taip. Gerai, patikrinsim. Kas yra pick and rollas? Pick and rollas, kai aukšta ūkė žaidžia su žaidėjui. Pick and rollas, kaip 2-2 žaidimas, užtvara ir prakirtimas. Užtvara ir kai leidžiasi didelis. Tai čia 2-2 žaidimas. Kas yra pick and rollas? Paimk ir rutinėk. Dažniausiai jį atlieka, tarkim, vienos palančiosios komandos įžaidėjas, su savo aukštaugiai, ateina aukštaugiais, jam statyti užtvaras. Pats su aukštaugiais stengiasi judėti arčiau krepšio į baudos aikštelę, o tada įžaidėjas arba atlieka perdavimą aukštaugiai, arba pats meta į krepšį ir kartais numeta kamuolį į kraštą. Tai žaidimas iš pikenrolo situacijų. Tai pikenrolas yra šiuolaikinio krepšinio puolimo ašis, pagrindinis elementas. Pikenpopas. Pikenpopas, kai Jankūnas, pavyzdžiui, atšoka tenai po perdavimas į žaidėjų. Šito tiksliai nepaaiškinsiu. Centras atsitraukia ir tada jam pasas. Kai pastato štvarėlį ir atmeta atgal žaidėjui. Pavyzdžiui, Pangas su Jankūnu labai dažnai daro. Pikenpopas, galima sakyti, yra derinys dviese prieš du, tik tada užtvarą statantis žaidėjas juda ne į vados aikštelę, ne arčiau krepšio, o atšoka atgal, tarkim, prie tritaškio linijos arba juda į šoną. Dažniausiai pikenpopas atliekamas su tais aukštaugiais, tie aukštaugiai stato užtvaras, kurie gerai pataiko, gali pataikyti iš toli. Trepas. O, čia ko tolintų tos sunkesnis pradėjot klausyti? Įdėjęs ir užspaudžia į kampą kur nors, mažiukas su kamuoliu. Kai du žaidėjai trepina, nu, spaudžia vieną žmogų, bandė užspastuoti. Jūs gal manęs turite ką paklausti? Ne, nieko, tik gerą krepšinę palinkėsiu. Trepas, kai besiginančios komandos du krepšininkai užpuola vieną varžovą, atakuoja dviese. Yra atitikmo spastai, galbūt gynybos sistema spastai. Flauteris kas yra? Šito nežinau. Oi, flauteris, nežinau. Nepasakysiu, irgi girdėta 100 kartų, bet negribausiu. Toksai metimas, labai aukšta trajektorija. Flauteris tai metimas kaip kario arba navaro stilium iš vidutinio nuotolio viena ranka. Na, flauteris tai toks metimas, dažniausiai įsiveržus į baudos aikštelę, tai metimas atsispyrus viena koja. Dažniausiai ir viena ranka meta krepšininkai, pavyzdžiui, Krisas Kreimeris, Lietuvos ryto žaidėjas. Jeigu kalbėtume apie Europos krepšinį, tai pirmiausia, galbūt reikėtų išskirti Juaną Karlosą Navaro. Jisai savo geriausiais laikais turbūt buvo geriausiai iš visų Europos žaidėjų, galbūt iš visų Europos gynėjų įvaldė šį žaidimo elementą. Ačiū labai už šią paskaitėlę. Taip, 10 eurų iš tave. Gerai. Tai sąskaitos numerį parašysit ir mes... 322-223.